už sankcijas. Tai gėda 10%. Operacija Vesna. Ką dar melavo? Desertui esu pasilikęs to pačio eurokomjaunuolio Virginijaus Sinkevičiaus tekstą apie šitos ministrus. Gerai. Tai vat, jeigu mūsų žmonės negirdi, kaip iš jų tyčiojasi, tai aš jau kitaip pasakyti nemoku. Citata. Tai tos trys, kaip pristatė, jisai pats, ne premjeras, čia jisai pats pristatė. Tai visi yra gerai pažįstami žmonės. Tai yra politikos profesionalai. Kukuraitis profesionalas. Tai tikiu, kad tas darbas vyriausybei bus sklandus, nes tai yra komandos žmonės, mąstantis valstybiškai, kokio principo reikia dabartiniai vyriausybei. Net nebejoju, kad jie susitvarkys, žurnalistams priminus, kad Kukuraitis anksčiau vadovavo socialinės apsaugos ir darbo ministerijai, o ši nuo sveikatos šiek tiek skiriasi. Ir čia jau yra topas. Be jokios abejonės, kad ministrų kandidatūros svarbios, bet nepamiršti reikia ir viceministrų stiprių kandidatūrų, nes kai kalbam apie pirmininkavimą, ne ministrai viską sprendžia. Ir iš tiesų, kad yra vienas iš prezidentų, vienas iš prioritetų prezidentui, jisai nurodė, kad prezidentui turi būti svarbus ir viceministrai, kur prezidentas dažniausiai jų net pavardžių nežino. O jeigu čia žurnalistai klausia, o jeigu nutiktų taip, kad šios pavardės Nausėdai netiktų ir reiktų ieškoti kitų, į ką eurokomjaunuolis atsakė. Šiandien nespekuliuokime, likime prie šitų pavardžių. Aš neišgirdau jokių pastabų, nei iš būsimo ministro pirmininko, nei iš prezidento. Lainiau reiškia, viskas yra sutarta. Ir dėl miškų naikinimo, ir dėl Stambulo konvencijų. Ir dar vieną dalyką tau noriu pasakyti. Valstiečių šiandien frakcija, man atrodo, yra labai panaši arba vos mažesnė negu šita, ar ne? Ir ką jie, aš tik norėjau. Valstiečiai turi vieną ministrą. Teisingumo. Šitie gauna Teisingumo ministrą, kurie jie lenkams. Šitie gauna 3 ministrus, iš kurių 2 yra, ir sveikatos iš tikrųjų yra pelningiausios ministerijos. Tai va šitie vardan Lietuvos gauna tokias 3 ministerijas. Ir socdemam labai patinka, kad juos sukinėja ant vieno galo šitie kaip nori, ar čia kažkas kita yra, ar čia socdemų kažkoks gudrus planas? Per koks čia gali būti planas, Lainiau. Aš tai neįsivaizduoju, koks čia gali būti planas. Žinai, kaip 12 kėdžių Benderis aukojo karalienę, paskui pats nesuprato dėl ko. Aš per kvailą supras tokiem dalykam, žinok. Aš tau pabaigai, tu klausai apie Domą Griškevičio, ne? Neklausiau, bet. Tai jisai yra siūlomas į Seimo vicepirmininkus. Vėlgi Sinkevičius šitą... Tai jiems dar 3 ministrų mažai, ar ne? Ne, tai jisai bus Seimo vicepirmininkas. Tai va tau, žiūrėk, jau apie šitą žmogų, tai tu daugiau už mane žinai, nes jis yra šiaulietis, ne? Tai yra tipiškas konjunktūrinis prisitaikėlis, visiškas. Nes man, pavyzdžiui, apie šitą žmogų, tai va, kai aš gavau tokią informaciją, ką aš apie jį girdėjau, tai aš prisiminiau tokį, žinai, senai savo amžinatilis tėčio girdėtą tokį posakį, kad yra kamščiai, kurie tinka visiems buteliam. Panašu į taip. O ko iš visos tos koalicijos ar tų pasikeitimų, kurie lyg ir yra, bet neaišku, ar jie yra, galima tikėtis? 2 dalykus aš jau paminėjau, Gintarai, tai juos pakartosiu mūsų žiūrovams, kad kas tikrai bus daroma, tai galite nebejoti. Punktas 1. Pagal grafiką bus prastuminėjimas sulendant be vazelino šiknon eurobiurokratijos darbotvarkės. Šitas čia nekvestionuoja. 100% bus tai daroma ir inkorporuojant visą tai į Lietuvos teisėkūrą. Ir antra, kas bus daroma, tai bus užsiimama tokiais populistiniais pezalais, blogąja to žodžio prasme. Oleko pavyzdį mes ten tos iniciatyvos Suvalkijai į Sūduvą pervadinimą kalbėjom ir visą tais dalykais bus pridengiami kažkokie tai kitokie projektai, kurie bus numuilinami ir
O žiniasklaida, kaip visada, gaus savo finansinės injekcijas, ta pagrindinė vadinama žiniasklaida. Taip. Gaus injekcijas ir tylės, kaip prisėmė į burną, nesakysiu ko. Kaip apie šitą įstatymą, apie kurį kalbėjau. Taip, kovos. Tai aš to dar vieną dalyką galiu pasakyti, kas vyks garantuotai. Bus stumiamas tos visos genderistiniai tie bairiai visi. Ir kitas dalykas, tu Laulainiau nesupyk ant manęs, bet bus lendama į užpakalį Ukrainai, iki kaklo. Aš dėl to nesupyksiu, bet man tai, supranti, labai smalsu ir aš naivus, kaip visada, ir priimu tavo tą pasakymą, kad naiviai kartais taip kalbu, kaip komplimentą. Tai o ką jie dėl Lietuvos padarys? Dėl Lietuvos piliečių. Ko? Dėl Lietuvos piliečių. Lietuvai, ką jie? Jie... Nors kokį nors vieną paminėjo, ką nors jie... Gerai, toj paminėsiu, toj pasakysiu, man suformuluot mintį reikia. Jie pasirūpins, gaudami pinigus iš krašto apsaugos ir visų kitų tų genderistinių fondų, kad Lietuvos piliečiam ir toliau būtų neįperkamas nekilnojamas turtas. Nes dabar kainos yra sukeltos į tokį lygį, aš va čia prie pajūrio dabar dažnai būnu netoli. Tai aš kai pažiūriu, kad už 15 000 perkami butai už kvadratinį metrą, čia naujam tokiam pastate, tai čia žinot, Lainiau yra kietai. Tai tu, kai atvažiuosi į Palangą, aš tau pasakysiu, kur rasti. Ne, man nereikia, žinai. Tai va, tai aš pavyzdžiui neįsivaizduoju, kodėl nepažiūri šitos tarnybos į tos žmonės, kurie perka šitos dalykus. Juk jie nežiūri tos, kurie perka brangiai, jie vilkina tos, kurie perka pigiai, va, Pinskuvienė. Kurie gėlės pardavinėja. Jo, tai pavyzdžiui, kaip pas politiką gali atsirasti tokie pinigai? Gerai, pas Landsbergį gali, nes jis yra Landsbergis. Jis yra neliečiamas, jisai parduoda verslą, kurį pirko už 1 eurą ten ir taip toliau, ir taip toliau. Bet tai be Landsbergio yra dar daugybė žmonių. Yra tarpininkai tie tavo minėti. Visi žino jų pavardės. Visi žino kažkokią įmonę atstovauja, ar ne? Visi žino tos tavo minėtus 20%. Visi žino, kad mūsų visa vyriausybė buvo nuvažiavus pirmoji į Ukrainą inkorpore, išskyrus finansų ministrą. Visi žino, kad ukrainiečiai siūlo pinigus už paramą Europos parlamente, kur Slovenija ar kažkas ten garsiai apie tai pradėjo kalbėti. Čia tai, kur bus rūpestis Lietuvos žmonėmis. Tai bus pasirūpinta, kad Lietuvos žmonės ir toliau negalėtų nusipirkti savo buto. Ir labai daug bus kalbama apie tai, kad reikia tą geografiją, kaip čia tai? Genderistinė. Ne. Kad daugiau vaikų būtų, kaip čia? Demografinė. Demografinė, jo. Diskotekas organizuojant. Aš tai žinai, Lainiau, aš kada klausau šitų kalbų, dar Virginijaus Mindaugo Sinkevičiaus, dar. Bet jau kai Virginijus iššoka, žinokit, ten taip priskiepijo tais euroskiepais, kad aš negaliu klausyti jo kalbų. Nežinai, tai yra melas nuo pirmo žodžio, žinai, turbūt tiesa būna tik ta, kad jisai pasako labą dieną. Tai čia dar būna tiesa. Paskui liejasi melas laisvai. O įdomu, aš dabar tai pagalvoju, jisai kelintam aukšte sėdi tam pastate, kur su kondicionavimu, kai mes pradėjome, ar be kondicionieriaus, jisai kurioj zonai? Jisai dabar Europarlamente, jisai buvo komisaras, tai jisai sėdėjo aukštai. Tai tada jisai sėdėjo. O dar ypač, žinai, už vandenynus buvo atsakingas, tai ten tokios bangos, žinai, vandenyno. Prabangios. Tai dabar ten sėdi kažkur aukštai tik tai Kubilius kosmoso, ar ne, tas mūsų kosmonautas. Tai kosmosas jau savaime, žinai, yra aukštis. Tai gerai, mes kaip ir, tiesą sakant, neypatingai vasariškų tu čia žinių pabaigoje pasakei, ko galim tikėtis, norėtųsi nors kažkokio konkretaus dalyko ir mums prieš tai laidoje kalbant su Vidu Rachlevičiumi jis gan taip piktokai, bet akcentuotai konstatavo ir pabrėžė vieną dalyką ir šitą mintį aš irgi dabar pabrėšiu ir tu arba pritark, arba kažkokį kitokį kampą pabandyk surasti, nes ne tiek svarbu, kokie tie žmonės, kokie ten tie vieni ir kiti atsisės į tas kėdes, kaip jie ten dalinasi ir visą kitą politinius tos visus savo antpečius besidėliodami. Ką jie darys konkrečiai savo srityse
ką pakeis į gerąją pusę, nes tai yra jų tiesioginis darbas. Bet jie apie tai nekalba.